Sveiki, mėlyje sporto gerbėjai, su jumis jau trečioji šios vasaros tinklaladės čempionų pietus laida ir mes esame su vaizdu ir esame su mūsų svečiu iš krepšinio pasaulio, su Mareku Blaževičiumi, kuris neseniai pasirašė sutartį su Kauno Žalgirio klubu. Sveikas, Marekai. Sveiki visi, ačiū už kvietimą, tikrai malonu čia atvykti pasikalbėti. O, mums malonu tave turėti. Man irgi malonu gauti tokį kvietimą. Sakyk, neseniai taip esam labai lengvai krepšinio persimetę prie Baltojo tilto. Ar tave dažnai galima sutikti prie Baltojo tilto gainiant kamuolį, ten žaidžiant su Lecku, Giedraičiu, kitais? Jo, aišku, aš išeinu pažaist krepšinį, nebūtinai Baltas tiltas, būna ta NBA aikštelė, būna Fabijoniškėse, tikrai išeinu pažaist, faina praleist laiką su draugais, bandai vis tiek tą sportą kažkaip suderinti su kažkokiu tokiu laisvalaikiu, kad pamiršti tą sunku kasdieninį gyvenimą sportininkui, kad sportuoji ryte ir tada bandai vakare kažką tokį lengvą atsistatymą padaryti ir kad būtų tau linksma. Tai vat, čia, manau, toks yra geriausias suderinimas dalykas krepšinis, vat, kažkur gatvėj, nes sutinki irgi gerus veikėjus kartais, labai linksmus. Ir va, ir tave sutikau, buvo tikrai smagu pasižaist. Gavom vienas varžybas. Bet apie kitas trejas geriau nekalbam, ten jau žaidėt nebe pusę kojas, viena visa koja. Bet sakyk, tu pats minėjai, esi viename iš interviu minėjęs, kad esi gal bene labiausiai Lietuvos krepšinėje šiuo metu dirbantis dėl savo ateities žaidėjas. Ar nėra to dalyko, kaip tu pats paskui, sunkius treniruotės ir dar vakare kažkur į aikštelę varyt pamėtyti krepšinį? Nu vis tiek gyveni to krepšiniu, pasilgęs esu šiuo metu krepšinio, paskutinės varžybos buvo, net neprisimenu kada. Ir norisi, ir nesvarbu, koks ten lygis yra, norisi su kažko pasižaist, norisi tas emocijas pajaust, azartą, pajokaut su draugais, tai tiesiog tas jausmas, norisi vėl pasijaust krepšinio aikštelį. O turi savo home kortą, nu tipo, čia mano aikštelė yra. Home kortas, tai turbūt ta būtų galbūt NBA aikštelė, kad Šeškinė, ne? Jo, Šeškinė gyvenu kokius 200 metrų šalia, tai mane visi irgi ten pažįsta, tai galiu panaglėti ten šiek tiek. Žinai, mes kažkaip prasilengėm, aš Šeškinėje prieš pusantrų metų gyvenau, tai eidavau, tai matyt, netom pamainom žaisdom krepšinį. Gali būt, žinok, bet yra grupė Facebook'e, 500 beveik žmonių, tai tikrai gera yra asociacija, galima sakyti, Šeškinės NBA aikštelės jau sukurta. O tai esi pastebėjęs, kad pavyzdžiui, nu parašai, kad aš va atvarysiu, kad tada pliusiukų visi primėto, kad o, žiūrėk. Nėra taip, kad primėto, bet atvažiuoja tada kiti krepšininkai, buvę komandos draugai, tokie kaip Daručka, irgi netoli gyvena, va tokie pusiau profesionalai tada galbūt daugiau atvažiuoja, nes visada labai daug jaunesnių arba tokių vyresnio amžiaus žmonių, kurie žaidžia SKL kažkokiai mėgėjų lygoje. Bet jeigu va, taip parašo arba aš, arba kažkokie kiti tokie krepšininkai, tai susimeta daugiau profesionalų. O tu pats esi iš tų, kurie labai ardosi krepšinio aikštelėje, kad ir 3 prieš 3, kad ir draugiškas su nepažįstamais vyručiais, ar toks, kuris, žinai, nu, pamato, koks čia competitiono lygis ir tik tada jau... Dažniausiai būna atsipalaidavęs, bet jeigu man kažką pakalbėsi, tada būna aš susiemu. Tačiau kaip Michael Jordanas, The Last Dance. Nu, nėra tokio lygio, bet sakau, jeigu man ten sakysi, ai, tai tu čia nemoki žaisti, nu, tai viskas, tu neįmėsi jokių taškų tą vakarą. Viskas, ne, užbėgai. Jo, viskas. Ir jeigu va, pralaimim, tai va, tada kaip buvo, viskas, man į paustą įmetą ir aš primedu, kad aš moku žaisti krepšinį. Kad tu moki žaisti krepšinį, tu priminėjai visus šituos metus ir tą visą sezoną, žinai. Ir aš norėčiau pradėti nuo jo pabaigos ir nuo to, kas vyko neseniai, pasirašiai sutartį su Kauno Žalgiriu. Tai sakyk, kiek tave užgriuvo ta papildomo dėmesio lavina, nes bet koks žaidėjas, kuris papildo Žalgirio organizaciją, automatiškai Lietuvoje gauna didelį dėmesį. Tikrai daug dėmesio gavau keliom dienom išsitinio Facebook'o programėlę, kad nu, tiesiog netrukdyti savo sportuoti ir vis tiek turėjau kažkokius ateinančius egzaminus, pasiruošti reikėjo jiems. Tikrai labai daug followerių atėjo Instagram'ą, ačiū jiems, tikrai malonu, aplinkiau daug keep savo it up. Draugų, keep it up, jo. Dėmesio gavo, bet dabar viskas apsiramino ir grįžo į savo vežes. Tai tokio savaitinio dėmesio labai daug gavau, galbūt ir heito, aišku, nekreipiau ten per daugiausiai į tai dėmesio, bet ir gavau žinučių iš tokių žmonių, kaip Antanas Kavaliauskas, Donatas Matijonas paskambino, žmonės tokie palaiko mane, tai man yra labai smagu ir tai tikrai labai vertinu. Ta visa situacija, aš nežinau, kiek noriu apie tai kalbėti, pats pasirink, B tribuna išleido pranešimą su emoji tam tikrų, sakyk, pats kaip reagavai viduje, ar buvo skaudu, ar tiesiog nekreipė į tai didesnį? Gal buvau šiek tiek nustebęs, bet žinojau, kad bus šiokia tokia piktybinė reakcija. Bet, nu, aš žaidžiu krepšinį savo ir aš turiu savo tikslų ir manau, neturiu įsipareigoti kažkokiem kitiem žmonėm. Mhm. Manau, jie turėtų suprasti, kad išeinu į kitą aukštesnį lygį ir viskas, vis tiek čia pasimirš po metų. Niekas jau nebeprisimins, kad aš žaidžiau Vilniuje. Mhm.
O Žalgirio vilionės, iš tikrųjų, tai nenutiko per vieną dieną, kad tau paskambino Jasikevičius ir tu tą pačią dieną pasirašai, vis tiek ir buvo pagalvojimų. Tai sakyk, kada tave pradėjo judinti kauniečiai, kada buvo tas pirmas rimtesnis kontaktas, kad Marikai nori mes tavęs Kaune? Tikriausiai ta, kai dar buvo Ginas Rutkauskas, aš su visa šeima nuvažiavom į Kauną, pasikalbėjom. Čia gerokai anksčiau. Čia gerokai anksčiau aprodė visą salę Žalgirio, tada aprodė Kaustą, tą jaunimo visą centrą. Dėliojomės irgi ten, kur, pavyzdžiui, mokykla bus visi tos klausimus, bet nusprendžiau likti Vilniui. Ir nu, tas kontaktas buvo likęs, tada atėjo Paulius Matiūnas į direktorius postą, jis pradėjo vėliot, Robertas atėjo irgi, jis pradėjo mane vėliot. Ir tas buvo, nu, kiekvienais metais iki tam tikro lygio gaudavo tą dėmesį iš Kauno. Ir šiais metais tai man tiesiog Robertas paskambino ir sako, ar tu svarstysi ir ar tu ateitum į Žalgirį. Ir pasakiau taip ir jie tada full 105% maudų pradėjo mane vilioti. Ir kalbėti, ir bendrauti, ir dėliotis tas sąlygas, ir viskas. Tai, žodžiu, Robertas Jevtokas inicijavo didesnes kalbas, o po to sulaukė ir Šarūno Jasikevičiaus skambučio, ar ne? Taip. Tai gali papasakoti apie tą momentą, kai į tavo telefoną skambina, ne, nu, ne kas kitas. Nepažįstamas tuo metu dar numeris. Bet nebuvo įtarimo, kad čia vėlės. Ne, nebuvo jokio įtarimo, aš nesitikėjau to skambučio nebuvo tą dieną. Nebuvo apsimegojęs? Ne. Buvo vakaras, bet paskambino ir sako, labas Marikai, čia Šaras skambina, treneris Žalgirio. Tarp kitko, ne? Tai šiek tiek buvau nustebęs, pokalbius. Iš pradžių pasimečiau, jis pajakavo ten dėl Vilniaus keletą užmetį bajeriukų ir... Tokiu tipiniu, ne? Ja, nu, tokiu geru. Ir viskas. Ir susidėliojom dėl to susitikimo ir viso. Kokie jo buvo argumentai, kurie padėjo galbūt ir tau pačiam? Ar tiesiog tas pats skambutis buvo kaip argumentas? Vien tik tai, kad tiesiog, nu, Šaras. Šaras yra vienas iš geriausių Lietuvos krepšininkų ir dabar pretenduoja būti geriausiu treneriu. Ir tai, kad jis įvertino mane taip ir tiki manim, kad aš galiu būti gerų krepšininkų ir jis norėjo, kad aš būčiau jo komandoj. Ir tai nebuvo vien tik tai, ateik pas mane, žaisi daug buvo taip sudėliota, kad žiūrėk, Kaune yra tas dalykas yra tos sąlygos, tu gali čia taip dirbti, yra taip, čia yra Eurolyga, yra Lietuva. Buvo sudėti labai švarus faktai, kur nu, tu nieko negali prieš juos pasakyti ir grįžęs namo, reikėjo tiesiog apgalvoti vas, ne, važiuoti į Rusiją, kur tu esi no name'as ir pradėti legionieriaus karjerą 19 metų Krasnodare ar važiuoti į Kauną, galbūt kur mažiau yra garantuota žaidybinio laiko, tačiau yra galimybė išsikovoti daugiau ir tu žaisi Eurolygų. O vis tiek, reikia kiekvieną, visada, nu, jeigu turi galimybę eiti į aukščiausią lygį, tai manau reikia į jį eiti. Ir šiuo atveju tai buvo Kaunas ir Eurolyga ir manau tai yra geras sprendimas, kadangi čia yra žingsnelių arčiau mano svajonės ir tai yra arčiau Amerikos. Mhm. O Krasnodaras ar žadėjo kažkokį konkretų žaidimo laiką Eurocup'e? Žadėjo backup'u, bet ir Ginas mane jau labai daug metų kviečia tiesiog į savo visas komandas. Tas irgi pasitikėjimas to žmogaus mane stebina ir esu labai jam dėkingas, kadangi viskas prasidėjo nuo Žalgirio ir tada buvo Bambergas ir tas kontaktas, jis jo neapleido visada su agentu, manu kalbėdavo apie mane. Ir jau vidurį sezono jis pasakė, kad mes svarstysim Ariką ir tada mano žaidimo krevėjo į viršų ir jis nusprendė, kad jis rizikuotų su manim kaip nu, antrų centrų. Su treneriu pakalbėjau, bet kilo šiek tiek klausimų galbūt dėl to prezidento, kadangi jis yra nestabilus gan, nežinau tiksliaus situacijos, bet priėmiau man teisingą sprendimą ir tikrai nesigailiu. Žinai, po to buvo kalbų. Žiūrėkit, va, Marika čia įkalbino Šarūnas Jasikevičius. Šarūnas Jasikevičius keliauja į Barceloną, vos ne ant ledo lieka Marikas Blaževičius. Na, taip kalbėjo tie matyt, kurie nežino visiškai situacijos, ar ne? Na, aš manau, man ir nereikia tos situacijos jiem aiškinti. Kadangi aš net nežinau, kas jie yra tokie. Aš tiesiog gyvenu savo gyvenimą. Jie ateina mano varžybų pažiūrėti. Aš nesidomiu, ką jie veikia. Tai nei man reikia aiškintis prieš juos, nei ką. Aš turiu savo tikslų, žaidžiu krepšinį. Ir neturiu kreipti tą dėmesį, kadangi čia yra energijos švaistimas ir vietoj to aš galiu kažką daug kito naudingesnio padaryti. Aš kaip suprantu, tiesiog tave tenkina toks treneris, koks bus dabar Žalgiryje ir tos sąlygos, kurios buvo pažadėtos, ar ne? Kad... Tikrai taip. Sąlygos vis tiek buvo pažadėtos, kad būsiu pirmoji komandoj ir kovosiu dėl minučių ir tiesiog tos visos sąlygos. Arenoj tu eini į rubinę su pirštu antspaudu. Tai yra vis tiek neįtikėtina, aš nežinau. Mes daug kalbėjom ir su savo agentu, kad NBA nėra kai kuriuose
klubuose tokio lygio, o čia yra Europoje ir Lietuvoje. Tai yra neįtikėtina ir manau, tokios visos sąlygos irgi suteikia, kad tu galėsi kiekvieną dieną dirbti su geriausiais krepšininkais, kurie tau duos velnių, patars, tada bus geri treneriai ir dar tokios puikios sąlygos. O iš tų dabartinių žalgiriečių kažkas jau spėjo pasveikinti? Rokas, aišku. Pats pirmas, ar ne? Pats pirmas. Kada varom, kada pamėtyti? Kada pajudėt? Ne, Rokas pasveikino viskas. Kol kas viskas dabar. Ten irgi tie žalgiriečiai nežino, pusė ar liks ar ne. Aš dar noriu pakalbėti apie tavo sezoną Vilniaus ryto komandoje, tos didesnės minutės Eurocup'e, ta situacija, kai Martynas Echodas kai kada netikdavo rotacijai, tu tikdavai rotacijai, Evaldo kairio situacija buvo irgi tokia plaukianti ir tu gaudavai tų žaidimo minučių, tai sakyk, kiek tu pats pajauti, kad šis sezonas buvo tas, kai tu dėjai, na, jau didelius žingsnius į priekį vyrų krepšinį ir galbūt jauteisi jau užtikrintai, ko anksčiau nebūdavo? Tikrai jaučiausi užtikrintas, buvau nusivylęs, kad atšaukė sezoną. Kadangi nu, žaidimo kreivė kilo į viršų, minučių laikas didėjo ir treneris ir aikštelį man suteikė daugiau specialių situacijų, daugiau laisvės duodavo polime. Tai aišku, nėra ką lyginti, ten tas pirmas varžybas, pirmas minutės, kur būdavo su Juventusu ar su Alytaus Dzūkija ir kur lyginti po tauro ką po minutės arba prieš tas pačias komandas, kaip tiesiog mano pasitikėjimas. Ir tas žaidimas ir treniruočių darbas įdėtas rodėsi per varžybas, tas rezultatas labai pasirodė, tai čia nėra ką lyginti, atrodo du skirtingi žaidėjai, kadangi vis tiek peržiūrėdavau kiekvienas varžybas su treneriu, darydavom tą visą skaudingą mano klaidų ir jeigu dabar atsiverščiau pasižiūrėti tas pirmas, trečias varžybas sezonų ir paskutinės prieš paskutinės, nu tikrai skirtingi žaidėjai ir pagal fizinės galimybės, kadangi manau patapau vis tiek greitesnį šiek tiek, atsikračiau to papildomą raumenų masę, kuri buvo man tuo metu nereikalinga. Saugiau jaučiausi vis tiek galbūt dėl nugaros. Daug tokių aspektų yra. Kaip tu pats jauteisi Dainiaus Adomaičio globoje, jo treniruojamoje komandoje? Visgi tai buvo tas treneris, kuris iš esmės tau skyrė pasitikėjimo iš šono. Taip. Galbūt turėjom iš pradžių tokių neaiškumų, kadangi sėdėjau daug ant solo ir norėjusi į kitą komandą, kur yra daug žaidybinio laiko, tačiau... Tu pats prašysi į kitą komandą? Jo, vidurį sezono buvo, man atrodo, du momentai, kai norėjau išeiti į kitą Lietuvos klubą ir agentas spaudė, tai tačiau Dainis pasakė, kad išlauk Marija, kai irgi Rolandas Rūtis daug kartų su manim kalbėjo, yra sudėkingas ir jam už tai, kad daug turėjom tokių pokalbių, kurių vis tiek jie padėjo man. Užmotyvavo dar labiau ir, nu, matot, patys išlaukiau to šanso, kur Dainius davė, tada irgi žvaigždės kažkaip susidėliojo, kad nu, pasinaudojau kito žmogaus nelaimę, nu, bet taip jau yra ir tai išėjo man į naudą. Žinai, tu pasirodydavai aikštelėje ir aš galvoju, ką tuo metu galvojo varžovai labiau patyrė. O, jauna mėsa, tai dabar ją daužam, atakuojam. Tai kiek tu susidūrėjai su tuo vyrų krepšinėje, kad... Nu, gerai, tave atakuos, žinai, kad dabar tave visom išgalėm bandysim. Jo, iš pradžių tai buvo taip, kad išeinu į aikštelę ir iškart priešininkų centras varydavo į paustą. Tai buvo Eurocup'e kelios pirmos varžybos, LKL'e bandė iš pradžių, bet sezonui pusėjus vėliau nieks nežaidė paustę prieš mane, nebent žymiai stambesni, didesni žaidėjai, kur tiesiog jie yra fiziškai stipresni. Ir tos pick and roll situacijos iš pradžių bandė visada mane atakuoti ir galiausiai būdavo kai kurių varžybų, kur specialiai bandydavo iškeisti, kad nu, nesiginčiau. Tai manau, tos pagarbos gavau tikrai daug ir ypač tai pajaučiau Eurocup'e, kai buvo sėkmingos prieš Monaką, prieš Italijos varžybos, prieš Belgradą ir turėjau tą tokią gerą seriją, kur ir polime kamuolį nusimdavau ir viską ir tada atėjo varžybos prieš Kazanę ir aš negalėjau įdėti žingsnį į baudos aikštelį. Tiesiog. Man neleido įeiti baudos aikštelę. Totalinis fiziškumas. Tiesiog visiškas fiziškumas. Ir tiesiog jau supratau, kad jie jau kaip ir toks buvo paruoštas vis tiek skautingas viskas ir reikia ir man kelti tą lygį, reikia būti pasiruošęs tokiem dalykam, kadangi vis tiek ateidavai, tai visi galvojo, jaunas nieko čia nedarys, žiūri, tas jaunas vis tiek paims tą kamuolį tau virš galvos. Ir jo, tai va, varžybos su Kazanė pasijauti ir varžybos su Žalgiriu finale kamete. Mhm. Tai ten irgi pasijauti, tiesiog nieko negalėjau daryti. Bet iš tikrųjų, kaip tu pats minėjai pokalbio pradžioj, sakai, kad va, į lauką išeini, kažkas pradeda prieš tave ten bandyti ragus parodyti. Ar tau irgi tai veikia kaip motyvacija, kad, taip, žinai, papildomai? Taip, man patinka, kai žaidimo metu yra kažkokie tokie pokalbiai, kadangi tai yra žaidimas ir aš tai darau, kas man patinka ir tai užveda.
ir kodėl nepadaryti dalykų, kurį tu myli daryti, tas vat, mano yra krepšinis ir tu gali gauti dar daugiau malonumų. Kodėl ne? Tiesiog, tu darai tai kiekvieną dieną ir pavyzdžiui, per varžybas, per treniruotes irgi galima kažką pakalbėti, pajakauti kažkam, pabandėti į krys pasakyti, va, negali kažko to, tai vis tiek motyvuoja vienas kitą. Ir man tai patinka. Bet kai aš sustebėjęs nekartą tavo žaidimą ir atek ir komentuot, kai žaidė, žinai, man patinka tas tavo dalykas, ta tavo tokia drąsa. Žinai, kad tu atrodo rungtynių metu spėjai ne tik pagalvot, kaip man čia klaidų nepadaryt, bet ir va, kaip pats minėjai, pasimėgaut. Vienas epizodas buvo metei baudas prie Žalgirį, tose tau labai sėkmingose rungtynėse, nebuvo aplink jokių žaidėjų, nes ten buvo galbūt nesportinė pražanga, dar duodi pitakus, kurie niekas neegzistuoja. Tai, tai sakyk, iš kur ateina tas toks, nežinau, pasitikėjimas savo jėgom, gal taip reikia pavadinti? Šitas, va, tos pitakų dalinimas, tai yra jau nuo mažens, kadangi nuo moksleivių krepšinių lygos, kai mes su draugais, žinai, žiūrėjom tos highlightus NBA, kaip žaidėjai tai daro ir sakom, va, bus šansas visada darysi, žinai. Jo, tai tokį, žinai, MKL'e darydavo ir toks lengvas ir rinktinį už 16 prisimino sudaręs, tai ir galvoju, tiesiog išėjo net nepagalvojus man tas dalykas, žinai, jau darosi toks irgi įprotis galbūt. Ir viskas, tai ir tie draugai irgi parašė po varžybą, sako, gerai, prisimini. Gerus prisiminimus ir mum priminiai tada. Bet žinai, vieną dalint pitakus, pajokavot, bet kitą ten kaip lygų su lygų kovot su veteranu, Jankūnu, ten alkūniu tą visą mūšį, ten sirgalėm kažkokią žinutę pasiūst, tai nejauti visiškai dėl to spaudimo, ar ne? Na, o kodėl turėtų būti spaudimas? Tuo metu užstojau savo komandos draugą, kas yra, manau, normalu ir nepadariau nieko blogo, o kad kovojau su kažkokiu nu ne kažkokiu, su Pauliu Jankūnu, su krepšinio legenda ir veteranu, tai nu, nežinau, galbūt čia Lietuvoje yra tas dalykas, kad to jaunas, tai turi žinoti savo vietą, tą tokią dėdavšiną. Nežinau, išeina žaidėjas, visi yra lygus aikštelį ir turi vis tiek kovoji už save, už savo komandą, tu visada vis tiek nori laimėti. Visų pirma, tada tu nori įrodyti savo vertę, vis tiek tai yra trumpas tavo gyvenimo etapas 15 metų ir tu turi kiekvienas varžybas kuo geriausiai pasirodyti, kad vis tiek gauti tą atlyginimą, susidėlioti visą savo gyvenimą, kad nebūtų po to, kad va, baigi karjerą 10 metų pagyvini ir tau jau reikia galvoti, kur čia eiti dirbti. Mhm. Tai vis tiek, va, tie visi šitie dalykai susideda į vieną bendratį ir tu apie tai galvoji ir dėl to tu dirbi. Štai tu plama, aš neki kaip kažkoks toks jau patyręs veteranas į tokį jaunuolio kūną įdėtą, čia labai, labai geras dalykas. O tos rungtynės prie Žalgirį, 18 taškų, sausio 26 berods jos buvo, atrodė, kad tu prisitaikiai tuo metu prie to fiziškumo ir kai varžovai tau jo neduodavo truputėlį toliau nuo krepšio, tu mesdavai krepšį iš vidutinio nuotolio. Sakyk, tai kaip tu jautiesi patogiai žaisdamas ir šiek tiek toliau nuo krepšio mesdamas metimus? Galbūt yra sunkiau tą daryti vyrų krepšinį, kadangi dar trūksta to pasitikėjimo. Tai nėra tas pats, kas NKL'e, jaunimo Eurolygų ir MKL'e, kur tu žinai, prameti, tai prameti. Tu žinai, kad tu esi geriausias komandoje ir tau nieks nieko nepasakys, o tu čia esi. Ir tau reikia dar temti tą komandą. Jo, ir tu žinai, kad kitą ataką atsivarius, tu vėl turėsi kamuolį ir tu galėsi vėl mesti kažkokį neparuoštą metimą. O čia vis tiek yra vyrų krepšinis, nesu geriausias komandoje. Ir nu, tai yra tas, ką aš dirbdavau papildomai po treniruočių suvių, va tie visi metimai, kad turėti tą soft touch'ą vadinamą. Labai svarbus dalykas ir tai yra tiesiog treniruočių proceso vaisiai. Uvis savo karjeroje buvo ir tritaškių metikas ir visai neblogas ir Eurolygoje yra gerą procentą fiksavęs, tai ar jau dėgėt pamažėlį ar tritaškį tavo? Palengva buvom pradėję, tačiau vis tiek reikia žingsnį po žingsnelio, negalima vis tiek peršokti laiptelių, kadangi gali skaudžiai nukrist tada. Tai mes žingsnis po žingsnelio toliau nuo krepšio ir tas tiesiog vidutinis palengva mano žaidimas platėjo, žaidimo arsenalas platėjo, aš jaučiausi geriau ir viskas, bet reikia tiesiog dirbti, būti geram toj srity ir tada tu gali pradėti tas kitą dirbti. Čia toks įdomus faktas, man atrodo, pirmas tavo profesionalo tritaškis buvo paskutinėse tavo žaistose rungtynėse prieš Nevėžį, ar ne? Taip. Tai kaip ten buvo ta visa situacija, ar ten jau buvo tas darbinis tritaškis, kur ir turi mesti? Ten kaip ir buvo sudėliota viskas kaip darbinis, kadangi buvau pritupęs viską, bet jau mačiau ataką, eina į galą, įmantas veržės ir aš žinau, kad aš atsitraukiant rakų tik duosiu, aš iškart šveis. Bus trajekas. Aš jau žinau, aš buvau pasiruošęs viską, labai gražiai buvo ten išmestas asmetimas kaip ir uvis, man sakydavo kaip ir dainius, pritupas, su kojom, viskuo, tai toks vadovėlinis. O, ok. Dar aš noriu sugrįžti sezono anksčiau. Ten nugaros trauma. Sakyk,
kiek ji buvo rimta, kiek buvo minčių, kad čia velnias, aš galiu būti pristabdytas gerokai, ar tiesiog tai buvo ta kliūtis, tokia menka kliūtis, kurią reikia įgoj peršokti? Manau, čia buvo tokia pamoka, kad reikia prižiūrėti savo kūną ir tai buvo ženklas, kad jeigu aš turėsiu dar kartą tokią traumą, tada jau bus, kad oblemba, čia rimtas reikalas, reikia labai atsargiai žiūrėti. Nes tiek buvau jaunas, labai geras daktaras buvo Vokietijoje, superinė operacija padaryta ir gera reabilitacija buvo. Tai išėjo, kad per 3 mėnesius grįžau po tokios traumos, tai yra labai greitai. Mhm. Tomo Langvinio tame sukurtame dokumentinėme filme apie tave, Marekas pavadinimu, buvo sakyta, kad daug bendravai su Donatu Motiejūnu, ar ne, kuris turėjo analogišką traumą. Taip, pat labai panašią. Sunkia nugaros traumą, tai sakyk, kokį ryšį apskritai tu turi su tokiais patyrusiais žaidėjais, nes rašyk, kad ir Kavaliauskas su tavim kalbėjo, tai kaip tau pačiam pavyks susijęs? Tokį ryšį nežinau, pavyzdžiui, Saulį Kuzminską, Mindaugą Kuzminską man teko jų stovyklose dirbti 2 metus iš eilės, tai tiesiog juos žinau su Saulium, kartais tiesiog susirašomis paklausė, Mindaugas mane pažįsta, aš irgi, Donatas su juo teko dirbti kartu ir jis po tos traumos labai daug į mano klausimų atsakė, kadangi vis tiek tai buvo užspaustas nervas ir nervas ėjo į koją ir pavyzdžiui, kai turėjau tą visą problemą, tai jeigu kažkas padėdavo ranką man ant kelio, tai aš nejausdavau to. Kadangi buvo dingęs sutimas ir vis tiek būdavo ta baimė, nemalonumas, tai va, tokius klausimus ir klausdavo, kada tavo atsistatė tai ir panašiai, jam šiek tiek buvo lėčiau, kadangi jis jau buvo vyresnis ir man pasisekė, kad man greičiau padarė tą operaciją, jis šiek tiek buvo irgi užtrukęs su tuo. Tai buvo taip, kad jis man kaip ir aiškina visus tos procesus ir aš jau žinau, kas manęs laukia. Buvau tam pasiruošęs ir dėl to man buvo žymiai lengviau grįžti. Ir dabar jokių pasekmių dėl to nejaukia? Jokių pasekmių nėra, tik kad tai, kad man reikia prižiūrėti tą dalyką, kad neatsitiktų dar kartą ir viskas. Dar grįžtam prie to aspekto, apie kurį jau kalbėjom, kad tu esi bene daugiausiai dirbantis šiuo metu žaidėjas dėl savo ateities. Tai kaip atrodo tavo treniruočių diena šiuo metu iki rinktinės stovyklos? Imkim, šiandien buvo krepšinio treniruotė apie 2 valandas, tai buvo driblingas, buvo kažkokie metimai iš judesių, buvo metimai iš stagerio, kadangi turėjau treniruoti kartu su Luku, tai reikėjo ir jam, gavau malkas, bet po to atsitiesiau iš spotapo. Trečiadienį turėjau irgi krepšinę treniruoti ryte vakare, nuėjau iš tanginę, kad pasidaryti tokias traumų prevencinės tempimus, toks recovery, tai dienos man sporto yra skirtingos, bet jos visada yra užimtos, kadangi vis tiek tu ateini treniruoti, padarai treniruoti ir po treniruoti vis tiek bandai padaryti tempimą, prisižiūri tada vakare, išsijudinti reikia būtinai, kad visas kraujas praeitų ir ta pieno rūgštis surinktų ir išneštų iš tavo kūno, tai išeina vis tiek, kad tu pastovi viską dėliojas dėl to savo sporto, atsikeli pavalgai, kažkiek laiko prieš sportą grįžti, proteinas, papildai, pavalgai, kažką namie darai, prasirolini, tada išeini tai pasivaikščiamą, prasibėgi arba krepšinį pažaidi tam tikrą laiką, kad tą pieno rūgštį išjudint, vėlgi grįžti, turi pavalgyti iš karto ir viską atsižvelgi vis tiek dėl to sporto. Kad būtų tam tikros maistas, kad jis tau greičiau atstatytų ir vis tiek nori, kad tai būtų dar skanu, tai labai daug padeda ir mama dėl šito, kad pagelbė mane su gaminimu ir irgi įėjo asmeninė šefė jau beveik į tą procesą, kur jau maždaug žino, ką man kada reikėtų pavalgyti, po kokias treniruotės, tai irgi yra nuostabu ir labai padeda man, nes kartais, kai grįžti po tų treniruočių pačiam gamintis, tai yra labai sudėtinga. Bet iš tikrųjų, tavo dienos režimas, na, kaip tu pats minėjai, na, tiesiog didžiulio lygio. Tu turi savo mėgstamų veiklų, kaip tu atsipalaiduoji nuo to viso sporto, kartais aišku, reikia gyvoti. Aišku, yra, susiskambinu su draugais, yra visokie konsoliniai žaidimai, 2K, Warzone'as, va, kai kalbėjom Warzone, prieš tai. Prie kompiuterio kartais knygą paskaitau kažkokią įdomesnę. Dabar vis tiek buvo tas egzaminų laikotarpis, tai reikėjo tam pasiruošti. To laiko yra ir vis tiek atsikėlęs 8-9 ryto, nueini 11 apie 12, tai yra labai daug laiko. Vis tiek sportui 2,5 valandos rytinė ir vakare apie 1,5 valandos, tai vis tiek yra labai daug laisvo laiko tiem dalykam, bet tiesiog stengiasi atsižvelgti, kad pavyzdžiui, nesusižeist kažką darant laisvalaikį, o tokius dalykus labiau. Mhm. Dar apie kvietimą į rinktinę. Sakyk, kaip tave pasiekė Dariaus Maskoliūno skambutis, labai nustebai, kai gavai tą kvietimą į vyrų rinktinę stovyklą.
Gulėjau lovai, ruošiausi pietų miegui ir skambino nepažįstamas numeris. Sako, pradėjo lenkiškai su manim kalbėti, galvojau, galbūt mano mokyta. Nes Darius moka lenkiškai. Taip, ir labai gražiai kalbėjo lenkiškai ir aš visai galvojau, galbūt čia mano kažkoks mokyklos direktorius ar kas. Ir sako, ne, ne, čia trener Darius. Ir aš toks, o, šiek tiek pasimečiau. Pasakė, kad va, Marikai, busi laukiamas Liepos 10, aš pasakiau, kad čia, pasakiau, gerai, pasakiau, man atrodo, taip ar gerai, ir sako, tai reikėjo atsakyti, taip, būtinai būsiu. Ir aš sakau, tai pas mane Liepos 10 egzamin. Sako, tai čia šūdnikis, susidėliosim viskas, sako, sėkmės, lauksim rinktinį ir viskas. Pa, nesakai, kad jis visą tą lenkiškai kalbėjo, ne, ne, ar visa, jau ne, persijungė į lietuvių kalbą? Jis persijungė, nes iš pradžių pradėjo lenkiškai ir labai gražiai kalbėjo ir aš buvau pasimetęs iš tikrųjų. Tai be tokio akcento lenkiškai? Nebuvo. Nes labai gražiai kalbėjo, tikrai. Aš pažįstu vieną žurnalistą iš Lenkijos, jinai paskambina Dariui nuolatos, pakalba apie krepšinį, parašo apie tai Lenkijoje, sako, jis taip gerai lenkiškai išlenkiškai. Taip. Būtent, dėl to aš galbūt galvoju, kažkas man iš mokyklos skambina, kadangi labai gražiai kalbėjo. Tai ką, ar treneris tiesiog pakvietė, ar buvo kalbėta? Tiesiog pakvietė, toks buvo trumpas pokalbis. Paminėjau jam, kad galbūt šiek tiek vėliau galėsiu atvykti keliom valandom dėl to egzamino ir viskas, daugiau nekalbėjom. O kaip pačiam tas jausmas, kad esi pirmą kartą kviečiamas į vyrų stovyklą? Buvau labai toks šokiruotas ir nežinau, tą jausmą sunku paaiškinti, turbūt rytoj atvykęs tik suprasiu, kur esu. Primenu, kad šį podcastą mes įrašinėjame dar prieš rinktinę stovyklą. Vieta reklamai. Ne, jau, tai iš tikrųjų rinktinė stovykla, pasiūlymas iš Kauno Žalgirio. Kitas žmogus tokioje situacijoje, žinai, gal pagalvotų, kad viskas, aš jau galiu truputėlį paskraidyti padebesiais. Kas tau neleidžia tavo gyvenime nosis tos pakankamai per daug užies? Mama, draugai, Artūras, mano agentas. Visi žino mano tikslą ir jie man neleidžia atsipalaiduoti. Tiesiog jie vis tiek prižiūrime, su draugais bendravim, susiskambinam ir sako, važiuoji vis tiek į Kauną, į kitą miestą, turėsi kažkokių problemų arba sunkumų visada skambink, tai turiu nuostabius savo draugus, turiu nuostabią mamą ir trenerius ir žmonės, kurie šalia manęs. Tai jie tiesiog dabar, kaip sakoma, pušina ir padeda man siekti savo tikslą. Mhm. Tas tavo, kaip pats esi minėjęs, galutinis tikslas ir netgi labai konkrečiai yra jis įvardintas būt, naujokų biržoje tarp 15 geriausių šaukimų arba tą, kaip sakoma, loterį piką turėt. Šiemet kiek yra realu kalbėti apie naujokų biržą, ar šiemet yra tiesiog paduota paraiška, susirink dėmesį, vėliau ją atsiimt? Buvo paduota susirink dėmesį, tačiau tas dėmesys buvo tikrai spūdingas, turėjau pokalbį su NBA komandom nežinau, iš tikrųjų, kaip čia tas vyksta, daug su Tadu savo agentų nekalbėjom, bet vis tiek tai yra planas šiandien ir šiemet susirink visą dėmesį, kad skautai sužinotų apie mano vardą, sezono metu mane stebėtų daugiau ir kitais metais į draftą. Kodėl yra 15, kadangi top 15 dažniausiai gauna garantuotus kontraktus ir žaidybinį laiką. Taip. Tai yra mano tikslas, vis tiek žaisti, o tiesiog nesėdėti. Nes, nu, manau, tai yra beprasmiška išsidraftuot, važiuoti į komandą ir sėdėti su liuku. Vis tiek tu myli krepšinį ir tu nori jį žaisti. Kodėl 15? Todėl, kad dažniausiai garantuoti tie žaidėjai būna. Pirmas raundas vis tiek gauna kontraktą, bet būna ir mėtomi tarp G lygos vis. Antram raunde tai būna tokie, vat, perliukai išlenda, bet labai retai žmonės, vat, gauna kontraktą ir geras karjeras turi. Aišku, turi labai daug, nu, atveju, vat, ir Zėjo Tomas 60, arba yra žmonių, kurie yra undrafted ir turi labai puikias karjeras, tai čia draftas yra, čia yra žurnalistų, yra nuomonė, kaip ir daug komandų aiškinot, ir ties kuria kartais komandos ir suklista, kadangi yra tas visas hypas. Kaip, nežinau, paskutinis turbūt toks bastas buvo Anthony Bennettas, jeigu aš neklystu. Tai buvo irgi, pirmas šaukimas. Jo, užhypintas ir out of the league, ir Eurolygui. Ir Fenerbahce netgi nelabai tiko jis. Jo, tai yra žmonių nuomonė ir daug kas kartais suklysta tiesiog ir kartais kažkas laimi tiesiog, kai yra undrafted, toks material žaidėjas pasiema ir viskas. Tai mano tikslas yra žaisti NBA. Kaip aš ten pateksiu, tai tas top 15 yra lengviausias kelias, jeigu aš jį pasieksiu. Mhm. O kitas dalykas minėjo apie klubų dėmesį. Rokas Jokubaitis pats su juo kalbėjęs, sakė, kad per Zoomą vykdavo pokalbį su klubų atstovais. Taip. Ar tau viskas taip pat buvo, ar ne? Taip, su per Zoom pokalbį, keli atstovai, ten assistant GM'ai, assistant coach'ai, kažkokie scout'ai prisijungia, tu matai tas 4-5 veidus ir tiesiog kalbi.
Bet kas jam buvo tavo atveju, jam įdomu apie tave, kuo jie domėjosi, ar jie tiesiog bandė tavo asmenybę išsiaiškinti, nes vis tiek tavo highlightų per Zoomą jie nepamatys. Nu, mano atveju buvo taip, kad iš tos komandos buvo paskirtas skautas ir jis jau mane, kaip man pasakė, stebė antrus, trečius metus, tai jis, aš nežinau, mano kiekvienas žingsnis, sako, va, ten traumą turėjai, ten taip, ten tas varžybas ir va, viską. Lenko egzaminą laikysi, ne? Jo, vos nelenko egzaminą, tu ten vakar kebabą valgyma šio. Ne. Tiesiog buvo, viską žinojo dėl mano krepšinio karjeros ir ką jie bandė, nu, galbūt jie užduoda tokius klausimus, pavyzdžiui, koks tavo tikslas NBA. Ir dažniausiai daug žaidėjo pasimauno, nes pradėjo sakyti apie asmeninius. Tu atsakai, kad tu nori laimėti, nori būti NBA čempionas ir vat, ant tokių dalykų komandos deda savo pliusą. Ir tai yra labai svarbu, nes vis tiek komandos nori gauti žaidėjus, kurie moka laimėti. Taip. Nebūtinai jie gali būti jau pasiruošę būti aikštelė, bet jie turėtų mokėti tą visą procesą, rūbiniai, visus tos dalykus. Tai jie nori, kad ta žmogus jau mokėtų, kaip reikia sukurti tą visą atmosferą, kad mokėt laimėti. Tai manau, vat, tokie vat, klausimai ir jie gaudo ant tų. Pavyzdžiui, kaip tu manai, kiek tavo kambariai tilptų kamuolių? Ir esmė, tokie klausimai. Jo, ir esmė to klausimo yra, ne kiek tu atsakysi kamuolio, o tu paklausi, ar jie bus išsipūtę, ar jie bus pripūsti. Tikina tavo mąstymą. Ar... Taip, va čia ant to gaudo, paklausi apie gyvenimą, jiem įdomu iš kokios esi šeimos ir viskas, tokie vat pokalbiai. Bravo, čia kaip papasakau apie tokius dalykus, iš tikrųjų labai įdomu girdėti. Gerai, kitas dalykas, grįžkime į tokias žemiškesnės temas, NBA palikime ateičiai. Laikysi Lenko egzaminą. Baisu ar ne? Iš tikro ne. Iš tikro esu labai ramus, dėl to turėjom tą kalbėjimą, iš kalbėjimų turiu. Jeigu neklystu visus taškus, tai man ten 10 taškų reikia surinkti iš to viso rašymo, tai esu labai ramus. Esi viename iš interviu minėjęs ir mes esam kalbėję prie Baltojo tilto, kad kai buvai jaunesnis, tos lenkų kalbos aplinkoje tavo buvo daugiau, tu galvodavai lenkų kalbą, žinai. Ja. O kada įvyko ta visa metamorfozė? Nežinau, dabar pavyzdžiui, galbūt, kai tas visas komandas, su komanda keliaujam, daug lietuvių yra užsieniečių, tai yra anglų lietuvių, treneris irgi lietuviškai, angliškai ir išeina taip, kad tuo metu tai išeina, kad tos mintys pas mane eina jau lietuviškai. Taip. Namie galbūt grįžęs pas mamą su draugais iš mokyklos arba su pažįstamais, jeigu pradedu lenkiškai kalbėti, tai viskas, mintis grįžta į savo vėžės, iškart, bet jau yra tas, kur kad galiu persiformuoti. Galbūt yra visai faina, bet buvo iš pradžių labai keista. Bet tu lietuviškai, išnekit taip švariai, lyg kai kurie tie tikri lietuviai ten eilę kartų gyvenę Lietuvoje, net negali tuo pasigirti. Ne, yra to broko, yra dėl tų galūnių kartais padarau klaidų arba dėl kirčiavimų. Ir būna draugai klausosi tų podcastų ir tada man jau, kaip sako, čia va 13 minutėje. Jo, ir surašo man, kur aš blogai kirčiavau ir viską. Ir turiu tokių draugų. Tai rusų dar kalba mokė, ne? Ir rusų, da, gavariu par rusų kitošą. Nu, prikresnė. Aš tai nesigirsiu savo rusų kalbos žinom, tačiau jeigu žaistum CSKA, padėtų. Ja, aišku, padėtų. Gerai, supratau, Marek. Mes čia pakalbėjom apie visokius tokius įdomesnius dalykus su Mareku Blaževičium ir čia artėja mūsų pokalbio pabaiga. Marekai, ačiū tau labai, kad apsilankėjai mūsų LRT radio studijoje, ačiū, kad dalyvauji ir dalini tokius išsamius interviu. Linkim tau sėkmės rinktinės treniruočių stovyklą ir leis paspausti tau dešinę. Prireiks, ačiū jums už kvietimą. Ačiū tau labai.